Healy. The reason I pulled you over is you didn't dim your high beams coming through town there. Oh. You have to dim your high beams when you're anytime you're passing cars oncoming. Yes, sir. I'm very sorry. No worries. Where are you from? Oh, this you crazy mother. Labas rytas, draugai. Esam pietų Dakotų, ne? Ir šiąnakt mes pragojom mašiną. Dabar yra 6 ryto. Žiūrėjom toliau. Prezidentų galvas check, dabar varom Yellowstone parką nacionalinį. Gal jis irgi turėtų būti gražu. Vakarykštį nuotykį, bet tik vieno. Tai va, žodžiu, vakar su Matu įveikėm kiek daugiau nei 800 mylių. Iš Čikagos nuvažiavom į Centrinę Ameriką. Ir pietų Dakotos valstijoje, tuo metu aš vairavau, mane sustabdė policininkas už greičio viršijimą. Viršijau greitį 10 mylių per valandą ir jis man išrašė baudos kvitą. Tai va. Taip atrodo amerikietiškas baudos kvitas. Ir čianais yra parašyta bauda 105 Jungtinių Amerikos valstijų doleriai. Tai va, biškiai nusklopavo mūsų biudžetą. Mano biudžetą. Mano biudžetą. Norėjau už tuos 100 baksų nusipirkti batus, bet... Man skurdžius. Dabar esu skurdžius. Ką tik atvykom į Yellowstone nacionalinį parką ir čianais pasižiūrėkit, ką aš jau matau. Bizonai. Kažkaip nesinori tikėti, kad tikras, ne? Nu, geriau neprieik arčiau įstikinti. Diena jau eina į pabaigą, išvažinėjom dabar iš Yellowstone nacionalinio parko ir jau čia išvažiavimas visiškai šalia, bet pamatėm vieną tokį fainą sustojimą prie upės, kur galima pamatyti, pasižiūrėkit ir vertinkit patys. Viskas jau. Šiandien jau eteriui sakau viskas. Važiuojam dabar į Salt Lake City. Aišku, atstumas nemenkas, kokios 4 valandos kelio. Bet tenais šią naktą apsistosim. Ir paskui laukia kelias į Kaliforniją. To, ko ir labiausiai laukiam per visą šitą tripą turbūt. Tai iki kito karto, nes čia dar tikrai ne paskutinis reportažas jums. Čia.